esmė, va čia yra raudė. Kaip mano porą rankų. Žiūrėk. Vieną ranką, antrą ranką. Bus raudžių diena. Raminkis.
tokias raudės kimba. Žiūrėk. Ta prasme, what the fuck? Žuvis. Žiūrėk. Nebloga raudė, ne? Žiūrėkit, tu tokios žvybos neturėjo. Opa. Šia buvo nulūžo kablis. Žiūrėkit, kokia dydžio. Raudė vadinasi. Va čia tai raudė. Čia tai lynas. Va čia tai vaikučiai lynas. 2 kilai kokie. 2 kilai, aš jums sakau. Eik tu va. Namo. Davai, davai. Davai. Davai, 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 davai. Esu grybšto tai nėra. Va, čia tai lynas. Pažiūrėkit, kokia keulė. Jūs tik pasižiūrėkit. Aš gyvenime tokios žuvies nemačiau. Jūs įsivaizduojat, kokia dydžio čia žuvis. Eik tu načiartą. Pažiūrėkit. Aš ta prasme apšalęs. Šitas lynas kokie 2 kilai. 2 kilai. Pažiūrėkit, kokia galva. Aš vos apim ranką. Be graipšto. Susitvarkiau. Valas 0,24. Ta prasme, va. 1, 2, 3 rankos. 3 man rankos. Jūs galite įsivaizduoti. Aš šokė. Gerai, jis ten įsisukė. Kablys atlaikė.
Ta prasme, jūs neįsivaizduojate. Laimingiausias žmogus visoje planetoje. Eik tonačiar. Tokia dydžio lynas, tokia dydžio lynas šitoj baloj. Aš apšalęs, pirmą žvybą šiais metais suplūdinė. Grįžtų namo, reiks pasvert. Norėčiau paleisti, bet neturiu su savim svarstyklių. Ta prasme, vava, vyva, ir batarkė baigės. Eik tu načert. Tai va, 5 raudės, 1 lynas. O kas svarbiausia, praeitas 3 savaitgalis iš vis nieko nepagavom su draugu, visur važinėjom, davėmės laukais, kalnais, visiškai nieko. Čia atvažiavau, su sienu dar pašaru, savaitgaliniu, šiandien trečiadienis, po darbo atvažiavau ir prašau, rekordas, rekordinis lynas, eik tu načert. Yes, yes, yes. Tau kimba? Tau kimba? Man irgi. Štelėje blebų. Kaudai žuvis.